Taigi sveiki visi ir prieš pradant šitą video norėčiau paminėti keletą žmonių, tai būtų va šitie va žmonės. Ir jeigu tu taip pat nori patekti į mano sekantį video, rašyk bet kokį komentarą, bet kokią temą, bet kom, tiesiog, kad jis būtų fainas, kietas ir panašiai. Ir taip, trys mano draugai, kolegos, youtuberiai sukuria naują kanalą, kurį aš tikrai norėčiau pasiūlyti jums pažiūrėti ir prenumeruoti irgi tą kanalą. Tenas jie kuria tokį video formatą kaip podcastą, jie kalbasi su youtuberiais. Tai vakar šiai pats pirmas video, tad užeikite, linkas bus description'e. Video fainas, kanalas fainas, subscribe'inam ir mes pradedam. Taigi sveiki visi, su jumis Mineskis.lt ir tai yra mano video. Kaip šito pavadinimo supratote, ką mes šiandien veiksim, šiandieną mano video bus šiek tiek kitoks ir galbūt net mistinis, nes šiandieną mes apžvelgsim tris siaubo, nesiaubo mistinius puslapius, kuriuose visi kažkokie šūdai. Tai man labai pasidarė įdomu ir tikiuosi jums bus įdomu ir tai yra naujas formatas, man rodos, lietuškam YouTube, tokio dar tikiuosi nebuvo. Tai galima sakyti, esu kaip ir pradininkas tokio, tai pradėkime apžiūrėti pirmą puslapį. Tai pirmas puslapis yra deadhell.com. Visi iš tų trijų puslapių linkai bus description'e, tad jeigu norėsit užeiti, tai žiūrėkit, nieks jums nedraudžiate, bet tai yra šūdas, tapsime geriau neįti į tokius puslapius. Tai va. Okay, tai What have we here? Liber Nefastorum. Nu žiūrim, kas čia. Ir Liber Nefastorum, the book of abomination. Nu okay, ir kas čia. Sermon on the... Fuh, na. Oh my god, oh my Jesus Christ. Okay, unit 737. Oh, it's 741. The owner's manual. Nu žiūrim. Mhm, čia labai daug visokių dalių. Science 7. Na gerai, čia nieko nėra, čia tiesiog visokių šūdų prirašyti, kurio aš net nenoriu skaityti, tada einame iškart prie kito puslapio. Sekantis puslapis pas mus yra sentimentalcorp.org. Tai mes čia matome 1, 2, 3, 4, 5 langelius, kuriuose yra visokie pasliukai ir davai užeinam kur burna. Man labai įdomu, what here? Kad jau tu man kiek čia. System death recordings. And vivo what? Love it. Ai, teks taip klausytis, nes klausytis neveikia. Na gerai, aš ir paskrešinu tokių įrašų, tokio balso ir tokio šūdo, čia yra man rosi istorija kažkokia. Nu jo, čia yra istorija. Randy Prozats in Vivo 2016. Tikrai neskaitysiu, nes čia labai daug visko yra. Gerai, pažiūrėm, ko gerai yra dar čia. Gerai, 1990 metai. Major Dead? What the fuck? Aš gal geriau užbliūrinsiu šitą paistuką, nes nesu tikras, ar galima tokį paistuką dėti į YouTube'ą. Tai jo. Geriau ne žiūrim šito šūdo, nesiklausom, nes tai yra fucking creepy ir fucking nefaina. Ok, dar pažiūrim dar vieną video arba balso įrašą. 2017 metai, Illuminati soft slave, generic global eye, what? Yeah.
nesąmonės. Nu ir gerai, dar pažiūrim tada mes, kas čia gero yra, tai kur šita pana. What the hell? When you wake up in the morning, you are tired. The fuck? First eye, what? Palaikite, aš vidę narys. Kitu nachu. Visą laiką čia plepėsi. Gerai, kažkoks nesąmonės. Einam, pažiūrėsim dar šitą. Ne, čia tas pats. Okei. Okay. Pažiūrim dar šitam puslapį šito šudo. This page is no longer existed. Okei, šito puslapio nėra. Gerai, nieko gero. Ir prieiname tada prie paskutinio mūsų puslapio, kur yra 99 rooms. Ir hello, there's your 99 rooms. Decide you sound, please turn on your speakers, full screen disabled. Normal. Kas čia? So. Čia tipo žaidimas, toksai? Aš biškį nepagavau, kad čia turi būti baisaus, nes kol kas tai nieko čia baisaus nematau. No. Nieko čia nėra. Okay, what we can do here? Matome, kad man reikia kažką paspausti, o ką man reikia paspausti? Čia buvo. Man dar kažką reikia padaryti. Čia kažkas. Kas čia yra? Man labai įdomu. Kur čia buvo kažkas? Opa. What up? Man labai įdomu. Aš pat nifiga nepagaunu. What the fuck is here? O, žiūrėk, jis atsimerkė. Taip. Ir viskas? The fuck? Kokia prasme? Gerai, manau, jau mums šiandienai pakaks. Tai toks trumpas ar netrumpas video buvo, ar jisai prailgo, neprailgo, dar nežinau. Bet kas jums patiko toksai formatas, tokio labiau mystinio šudo. Ir jeigu jūs norėsit kažką panašaus, rašykite komentaruose, aš būtinai skaitysiu, žiūrėsiu. Ir jeigu tai patiks, aš tikrai kursiu tokio formato video. Tai va, šiandieną buvo 3 mystiniai puslapiukai. Ne mystiniai, bet tokie. Kažkai labai keisti satanistams, nesatanistams. Satanistams, nežinau, kam jie skirti, kam jie apšiai egzistuoja, kokia jų prasmė. Auči. Ir kam jie yra skirti, bet tokie puslapiai egzistuoja, yra creepy ir geriau tenais neįti, bet jeigu jūs jau labai smalsus, tai kaip aš, galite nueiti ir pažiūrėti patys. Šitų 3 puslapiukų linkai bus description'e ir viskas. Su jumis buvo MinesXLT, nepamirškit laikint, komentuot, subscribe'int ir sakau jums, davai! Thank you.